Laimai po pirmosios pergalės šio sezono Eurolygoje ir galiu palydinti tave iš aikštės. Tai labai smagu, aišku, tokį jausmą patirti. Džiaugiuosi visi labai gerai lošinti. Ne tik aš. Na, bet imiesi iniciatyvos iš žaidėjo pozicijoje. Esi dabar tikriausiai komandoje numeris vienas? Tikrai ne. Daug yra, kurie gali lošti, ir Džeimsas, ir aukštai visi mūsų, tikrai visi esame, visi gali lošti, netiek. Na, apie pačią pirmą pergalę ir jos priežastis, kas nulėmė, kad taip triuškinančiai laimėjo? Pozicinį krepšinį lošiam ir išnaudojom aukštų žmonės mūsų, tai buvo priežastis pagrindinės. Ačiū.